tiesa. Nori lysti po? Nežinau, taip gerai gal, ne? Ar lyst po? Kaip tu jautiesi? Bet tada nusirengsiu. Irgi matinga. Reikia pabandyti visaip. Čia tokios dvi yra padėtos. Čia dvi gubų. Tai va, gal taip. Nu jau tu lysti, tada ir aš turiu lysti. O, gerai, labai gerai. Aš norėčiau taip vis laik visus intervus daryti. Atvoj fotką padaryk. Man norės ir tu tavęs. Nepyksiu? Ne. Tikrai ne. An kiek galiu eit arčiau? Gali, gal. Nes tu esi vyresnis, ane, tu dar nesi iš tokios jaunos kartos, kur reikia prašyti consent. Ane? Jo, jauniai dabar prašo leidimo viską. Nežinau, koks čia tos kartos kertasi. Kažkada čia buvau dabar šokiuose po mamą ir manęs... Ai, viską reikia atsiklausti, ne? Jo, ir sako, ar, ir mes šokam kartu su vienu vaikinu ir sako, ar galiu tave liesti? Ar gaunu consent? Nu, okay. Ir aš ką? Bet šiaip čia yra, čia yra paradoksas, aš esu apie tai rašęs, netgi kažkada man rodos, kad paklausti. Iš tikrųjų, kaip ir turi pagal visas tendencijas dabar atsiklausti merginos, ar jinai sutinka, ar jinai nori ir taip toliau. Jo. Bet mergos, joms atrodo lame, kai tu taip paklausi. Ar galiu tave pabučiuoti, aš noriu, kad tu paimtum ir pabučiuotum, taip parodytum drąsą, parodytum. Jo, apie pirmą pasimatymą irgi, ar galiu tave pabučiuoti, jinai sakė ne. Tai teisingai, labai seksi. Yra seksi ir prašyti leidimo. Nu, jo, tikriausiai kaip tikrai kam kas seksi. Nori. Ok. Jau. Tai ką žinau, ačiū, kad esi pirmas blynas. kad... Nu, nežinau, šiuo atveju iš merginos tai išgirsti visai nieko dar. Bet... Ane. Bet šiaip nenorėčiau, gal išgirsti tokio dalyko. Ačiū, kad esi pirmas blynas. Ne, nenorėtum būti pirmas? Mm. Su didelė galia ateina didelė atsakomybė. Bet nežinos geriau. Taip, bet ar tu gali taip žiūrėti? Jeigu tu patinka kažkas, tai tu nori geriausio. Ne, šiaip jokauju. Jo, tu teisus, tu teisus. O klausyk, nu tai gerai. Mes esam tavo darbo vietoj realiai. Iš esmės taip. Mano daug dalykų padaryta yra lovai. Bandau įsijausti. A, tu nedirbi iš lovos? Mm-mm. Niekas? Mm-mm. Neturi, tau nepatinka. Nu, aš aktorė, man reikia dirbti su žmonėm. Nu, aš žinok, žinau daug aktorių, kurie lovai pagrindėlį dirba. Ne. Nebent scenarijus skaitau, bet vis tiek ne, lovai negaliu, lova man yra ramybė. Ok, bet šiaip čia tikriausiai sveikas požiūris atskirti tą tokią erdvę, darbą ir poilsio. Reikia, nes man tada nemiga prasideda ir aš tada nemiegu. Va, čia geras pastebėjimas. Yra, man problemų būna dažnai. Va. Jeigu aš, pavyzdžiui, turiu tokių darbų ir tokių darbų, kur reikia būti atskirai, tai aš dažniausiai renkuosi namus ir namuose dažniausiai renkuosi lovą. Ir tada būna labai sunku užmigti, iš tikrųjų, geras pastebėjimas. Ir aš kurį laiką net nesuvedžiau, kad tai su tuo susiję, bet iš tikrųjų yra tas, kad kai tu guli dieną ir darbuojas kažką, ateina vakaras, jau tarsi miego laikas, bet niekas nepasikeičia. Apart to, kad tu tiesiog bandai išjungti smegenis, ten išsijungti telefoną, pasidėti teliką, išjungi, žinai, viskas tyla, bet užmigti neina, nes netiskiria tas erdvės, tai svarbu. Ir čia karantino buvo vienas iš šių dalykų, kaip tas su panašia, žinai. Susilėjo tas. Labai prastas momentas su miegu ir nemiga. Man irgi nemiga padidėjo, kai yra žiema. Kažkodėl, nes gal kad nėra saulės ir tada įvyksta reikaliukai. O kaip jautiesi šiaip patogiai, viskas tau gerai? Dabar šiuo metu? Jo, dabar šiuo labai, labai gerai. Tai ką mes čia turėsim tiksliai daryti? Nežinau, žinok, iš tikrųjų. O ką siūlai? Na, man dabar viskas labai gerai pagulėti, ramybė. Tinka? Jo, tinka, pilnai. Tu tada eisi namo ir vėl gulėsi, nes rašysi kažką? Greičiausiai, kad taip, greičiausiai, kad dar pasivakščiusi drubūtų po miestą ir tada vėl atsigulsiu namie. O yra skilučių tavo lovai? Nu, ta prasme. Nugulėto. Ne, šiaip dar pakankamai nesinai čiūžinį pirkau, tai viskas ok. Gerai. Jo. Manau, kad pakeitinėsiu čiūžinius taip. Klausyk, turiu klausimą, nes šiaip nes nežinau, ką reiškia hiparikui. Ok. Ir paklausiu savo draugės Gerdus, ką tai reiškia. Ok. Ir jis sako, kad tai reiškia hipiai benamiai. Hippie benami. Ir mano klausimas tada yra, nu, ar tu tikrai galvoji, tai yra seksi mum? Aš iš Venezuelos, tai viskas mano gyvenime susieka, nu, su romantika realiai, taip okay. Yra mūsų, tai kaip tu galvoji taip susirasti moterį, jeigu tu esi hippies benami? Aš nesu hippies benamis, bet aš manau, kad paaiškinta gal šiek tiek, nu, prastai. Nu.
Hiparikai nėra hipiai benamiai, vad hipiai, gal nereikia tą patinį hiparikų su hipiais, pirmiausia, tai absoliučiai nieko neturi bendro. Hiparikus galima tą patinį nebent su hipsteriais. Okay. Su hipsteriais. Kas yra hipsteriai, maždaug įsivaizduoju turbūt, ne? Truputį. Nu, galima įsivaizduoti hipsteriai tokie, kur new era, kurie viską nori būti išskirtiniai, nori būti kitokie, nori būti, nebenori auginti šuns, nori kokį ten oposumą auginti, nebenori... nežinau, skaityti kažkokių knygų, kurias skaito visi nori skaityti. Nu, labai mėgaujas to, kad jie yra išskirtiniai ir stengiasi būti išskirtiniai. Ir to nepastebėdami, to išskirtinumu tampat kaip visi, kaip, tiksliau, ne kaip visi, bet kaip ta būtent visa hipsterių bendruomenė. Tai hiparikai yra tiesiog gal toksai sulietuvinta versija. Ir aš vienam interviu, man jeigu neklystu su Andrium Tapinu, tas interviu buvo, aš įvardinau kaip posovietinės valstybės hipsterius, kurie dar nėra visiškai tikri pure hipsteriai, kurie dar vis dar velkasi tas toks visas posovietizmas ir taip toliau, bet tuo pačiu jau yra va tokie, kurie nori būti skirtiniai, nori būti kitokie, kurie didelį dėmesį skiria saviraiškai, kuriems jau nebetrūksta finansinio kažkokio stabilumo ar galimybių, bet jie nori savirealizacijoje tai kažkaip išpildyti. Tai tokie yra hiparikai. O ar tai yra seks ar ne, manau, kad kiekvienam priklauso tas, nu, kiekvienam. Nu, tiesiog man buvo pasakęs, kad kai tu benamis ir aš galvoju, ar tau įnauda tai. Kad aš benamis? Tai. Ne, aš tai nesu benamis, turiu namus, bet jeigu kažkam atrodo, kad aš esu benamis, tai man dėl to neskaula, tai gal... Gerai. Ne, netrodo, tiesiog čia taip pajokau. Mano įvaizdis gal toks ir yra šiek tiek, aš turiu to benamio įvaizdžio. Tai vasario mėnesis yra meilės mėnų ir mūsų remėjas yra fantazijos.lt. Tai priklausomai, jums liūdna diena ar linksma diena. Čia priklauso, ar turit su kuo, ar neturit. Tai jeigu nesugalvojat, ką daryti, yra, kaip ir advento kalendorius, tai 14 dienų meilės, kur galite atidaryti kiekvieną dieną ir tiesiog džiaugtis kiekvieną dieną buvimu su savim. Arba su kitu. Niekada nežinai, kaip gali pasikeisti. Kodas LOVA 20% nuolaida. Nenustok žaisti fantazijos LT. Kažkur nuo praeito vasario man buvau Venesuelai grįžus po 10 metų nebuvimo ir nuo to laiko man kažkaip dingo visoks įkvėpimas kūrybai. Tai labai liūdna buvo iš tikrųjų. Nes... O tu kilusi, ne, iš Venesuelos? Jo, aš ten gyvenau 18 Geras. Metų. Rimtai, ten gimėjai ir gyvenai? Ne, gimėjau Lietuvoje. Ok, ir tu išvažiavai ten, ne? Geras. Metai. Ir kažkaip aplankiau ir po to laiko tikrai dingo tokio kažkokio... O tik tais gyvenai ir tu turi kažkokį kraujo ryšį su ta vieta? Ne, tik tais gyvenai, ne? Geras. Tai tu ispaniškai fluently varai. Pirmoji kalba. Epic. Jo. O tau patogu, tai, nes tu mane žiūri akis. Man atsisuk taip? Kažkaip jo. Bet aš gal biškai nežiūriu šiaip į akis, žinai. A ne? Kaip narkomanas. O aš vien žiūriu į akis. Rimtai? Jo. Nu, tai čia ir skiriasi pietus ir šiaurė. Nu. Aš esu, tu pietuose augai. Taip. Tavo visas kultūrinis laukas ten. Aš šiaurė. Taip. Taip. Ir noriu žiūrėti tau į akis. Gerai. Prašau. Jo. Viskas dabar taip ir darysim, tik tai žiūrėsim. Yra tie pratimai, žinai. Ką jie duoda, pasitikėjimo kažkokį? Ne, kažkokie ten poros pratimai, kur reikia ten rankom pasisimti rankas ir žiūrėti vienas kitam į akis ten 20 Rimtai? Minučių. O veikia, tu bandėjai? Aš bandžiau akademiją, jo, kai mes mokėmės, aš arti laikau, kai mes mokėmės aktorysą, tai darydavom tokius pratimus su kursiokais. Kur žiūri akis ir tada turi judėti. Ir suartėjot? Žinok, jo. Rimtai? Jo, nes matai sielą, nu dabar mes žiūrim. Ir vis dar bendravot su kursakais, ar taip. Ne? Rimtai? Jo, tai reiškia, sveik. Labai prisibaliavom su jais, tai buvo linksma. Okei. Okay. O tu palauk, kur mes baigiam? Sakėm, kad paleidė save, nebūna. Ir dabar tau atstiko, kai grįžai buvai Venesuelai. Lemba, nu, man dingo kūryba viskam. Okei. Okay. Nu, kažkoks ugnis kūrybai, tikrai. Ir tik dabar vat atgaunu. Vėl tai jau džiaugiuosi, kad grįžta. O kaip turi kažkokių būdų, kaip atgauti, kaip ieškoti to įkvėpimą? Žino, grėbiausi viską. Šiaip labai sudėtingas momentas iš tikrųjų buvo. Nes šiaip man viskas įkvėpė. Viskas. Niekas neįkvėpė. Ir nieko nenoriu daryti. Pradėjau kaip tik rašyti, scenarijų pradėjau rašyti. Ir nebeįdomu buvo man, ką rašau, nors rašau apie dalykus, kurie man tikrai įdomus ir tikrai liečia. Tai kas yra scenarijus filmo? Uh-huh. Okay, nice. Uh-huh. O tu tiki įkvėpimo ar discipliną? Disciplina šiaip, bet
Nežinau, negalėjau net ir tai daryti, labai keista buvo. Labai. O tiesiog blokuoja, ne, kažkas. Blokuoja viskas. Okay. Viskas. Ir taip norisi paleisti ir nieko nedaryti, tiesiog nieko nedaryti. Tai visą laiką prasidėjau sofai tiesiog. Anu, kaip ir tu. Kodėl ne lovai? Lova man yra miegoj. Okay. Tai sofai jau gerai. Sofai, tai gali gulėti sofai visą dieną ir po to ateiti lovą ir tu užmiksi. Ja, ir dirbu sofai. Ir dirbi sofai. Ja. Bet guli. Ja. Tai kur, čia nelogiška, tu vis tiek guli. Sako, kad iš vieno kamario kitą perėti. Tai gal ir dvieki tokie. Nu, okay. Gal kažkiek ir veikia tas. Supratau. Nu, įdomu, nes aš gal nežinau, man gal kaip tik kūryba yra tas dalykas, kuris mane išlaisvina nuo kažkokių tų kasdienių baimių ir vargų, apie kuriuos turi galvoti, žinai. Tai va, o kiek tu laiko tai darai? Tai kūryba būtent. Nu? Nu, aš kūriau visą laiką kažkokią tai formą, jeigu tai pasižiūrėtum, tai ten, okei, Facebook'o tekstai, ten iš senai aš kažkokius rašydavau, bet gal tai nebūdavo nuoseklų, tai toks būdavo tiesiog, nu, laisvalaikis ir vėliau aš jau dirbdavau darbus, žinai, ir man vis tiek buvo tas dalykas, aš tą darydavau. Tu daug būni telefone. Jo, daug labai, iš tikrųjų. Nu, bet aš, žinai, ką pastebėjau, aš neskrolinu. Aš tikrai būnu daug telefone, bet aš ne... Tik dalinės. Bet aš neskrolinu, aš neskaitau, aš net storių nelabai žiūriu, ten pasižiūriu kai kurių žmonių, kur man... Kur tave domina. Jo, kažkas, bet labai nedaug, iš tikrųjų. Net ir ne visų, kurie domina, kur norėčiau gal daugiau pasižiūrėti. Bet aš daugiau kuriu. Jeigu aš būnu telefone, tai yra čatai, pavyzdžiui, aš turiu bičiulį, su kuriuo mes brainstorminam nuolat. Jisai net nėra, kad būtų iš šitos ryties kažkas, bet mes tiesiog nuo senai mes kažką internete pamatom, kažkokią naujieną, kažkokią nuotrauką, kažką vienas kitą metam ir aptarinėjom ir brainstorminam taip. Ir iš to gimsta dalis kūrybos. Ir ten, pavyzdžiui, serialus aš rašau, kontribį savo. Tai serialai jau dažniausiai taip visiškai random ir gimsta iš kažkokių nuotraukų, kažkokių pamato, sukuriam personažus ir sako, man reikia čia padaryti serialą, žinai. Yeah. Ir rašom. O tai turi merginą? Čia toks perėjimas, tiesiog. Ne, iš tikrųjų neturiu, dėl to aš galiu daug laiko skirti tam, būtent ir paskutiniai studijai metai, kai suaktyvinau visą kūrybą, tai buvo grinai, kad aš galbūt laiką, kurį aš anksčiau skirdavau asmeniniam gyvenimui ir draugams ir taip toliau, aš nu, permečiau būtent į kūrybą ir tą darbą. Bet asmeninis gyvenimas, mano iš tikrųjų, nu, aš neslėpsiu, jis yra nukentėjęs būtent dėl to, kad aš pastoviai susimastęs, aš pastoviai kažką galvoju apie tai, ką aš darysiu, ką aš noriu daryti, ką aš darau. Ir man dėl to yra sunku galbūt bendrauti apskritai su žmonėm. Su tam tikrais galiu, bet toksai, kur yra ateini, sustingi, pakalbė viskas. Kai kalbė apie santykius, tai yra irgi darbas, dar vienas darbas, kuris diena iš dienos reikalavo tavo tam tikrų emocijų nukreipimą. Jo, nes tiesiog nori, nu, eiti dirbti ir daryti savo darbus, tai realiai pirmiau tau darbas, o tada santykiai. Gautusi ar ne? Kaip mastai? Aš nebūtinai, ir būna dienų, kai aš tiesiog nenoriu iš vis nieko daryti, kur aš pat būtent tą ir darau, ką aš sakiau, kad aš ten susirašinėjau su kažko juokiamės iš dalykų, ir aš jų nerealizuoju kažkaip kūrybą, būnu namie, einu pasivaikščiot, tai sportuoju, ta prasme, darau dalykus, kurie nėra darbas. Būna tokių dienų, bet aš manau, kad tai labiau toks emocinis, visiškai tiesiog kažkur savęs paskirimas. Sorry, tiesiog. Nes aš galiu bet kada išeiti iš to. Nu, ta prasme, aš galiu bet kada nueiti, man paima, kažkas man suklikina, galvoju, ir aš tada galiu, bam, pasinert, rašyti kažką ir panašiai, filmuot story, sugalvoju dar kažką, ir galiu iškart pereiti. O kai tu turi kažkokių įsipareigojimų emocinių kitam žmogui, tai jau tu nebeturi teisęs to daryti. Jeigu tu nori būti... Kodėl neturi teisės? Aš manau, kad ne, aš manau, kad tu turi galvoti apie kitą žmogų, bent jau aš noriu būti toks partneris, kuris tai darytų. Kuris galvotų ir kartais aukotų gal tam tikrus dalykus savo, vardant to, kad kitas žmogus jaustus gerai. Dieve, tai man reikia aukoti? Aš manau, kad tikrai reikia. Aš netikiu tais dalykais, kad tu gali būti geras visur. Kad tu gal ne tas žodis, gal neaukoti tas žodis. Nu gerai, paieškom kito žodžio. Paieškom kito žodžio, nes šis skamba labai liūdnai. Aukoti, aš manau, kad tinkama žodis, žinok. Eiktų. Aš vis dėlto lieku prie aukoti. Nes bet tu... nesau paikojimu, tada tau reikia piktis į tą žmogų, kažkokią nuoskaudą. Ne, ne. Kai, kad tu ant jo suverti tos, kad tu paukoji, nu, bet čia jau kiekvieną emocinę brandą suprasti, kad tu padarai pats pasirinkimus. Ir jeigu tu padarai pasirinkimą būti geru vyru, būti gera žmona ir dėl to atsisakai kažkokių profesinių ambicijų tam tikrose vietose, tai tu neturi teisės kaltinti kito žmogų. Eiktų. Eiktų. Nu, bet blemba, nu, kaip... Gerai, žiūrėk, aš... Aptarė, nu jo. Aptarėm. Gerai. Jo, gerai, pavyzdžiui, ne, aš aktorė. Varyk. Gerai? Taip. Tave kaip vyras tai gazino?
Kodėl? Ne, man, aš nemanau, kad čia yra nuo profesijos kažkas priklauso. Nu, bet pavyzdžiui, mano profesija, ne? Aš einu ten į spektaklį ir ką, reikia ten bučiuoti su kažkuo ar kažką. Bet čia kiti dalykai, čia jau tokį pavydo dalykai turėjome, nėra kas. Nu. Ne, manęs, kodėl, nu, aš nežinau, aš, aišku, dabar, kai tu klausi, taip, kai nėra kažkokio apčiopimybės taško, žinai, kai tiesiog teoriškai, tai aš, aišku, ten galiu sakyti, ne, man viškai nerūpi, aš suprantu, aš esu labai išmintingas, tai ir man čia nieko nereiškia, bet jeigu būtų, tai realiai. Tai va, tai kada man reiktų pasiaukoti kažkokį darbą. Aš nežinau, kaip aš jausčiausi emociškai, žinai, jeigu, nu, tarkim, jeigu tu pasakytum, kad aš dabar ten turiu filmuoti scenoje ten kažkokioj, labai intimioj ar dar kažkokioj, greičiausiai, kad kaip vyra, tai mane paveiktų. Jo. Net nebejoju. Ir, nu, čia vėlgi, manau, kad reikalautų labai daug jėgų ir stiprybės. Šiaip ir pokalbis, nu, tarp mūsų būtų mūsų, koks mūsų ryšys yra, iš tikrųjų, man atrodo, šitas yra esmė. Be abejo. Ir aš manau, kad čia, aš manau, kad yra kiekvienam sudėtingai. Aš manau, kad pavydas daugiausia ateina iš kažkokių traumų ir nepilna vertiškumo, o tos dalykus turi, nu, beveik visi. Yra tokia daina ispaniškai, kuris sako, kad pavydas yra pusė neturėjimas smegenų, pusė nepasitikėjimo savimi. Sutinku. Jo, aš irgi sutinku, bet iš kitos pusės, ar tu gali kaltinti žmonės, kad jos gyvenimas privertė tokį, nu... Tokį, ne, šiaip pavydas natūralu. Šuniukai pavydį. Visiškai, jo, pavydį dėmesio, pavydį to, aš ką, pavydį, kai jo šeimininkas glosto kitą šuniuką. Taip. Taip, tai čia yra ir žmogiška, ir gyvuliška vienu metu tikriausiai. Tai aš manau, kad visiškai natūralu. Ir aš tikrai negaliu atsakyti dabar, kaip man būtų, jeigu būtų va tokia situacija. Jau. Aš galiu reflektuoti tik tais gyvenime, kurios buvo situacijos. Ir tas pavydas išlyzdavo. Aš pamenu, kai aš pirmą merginą susiradau ir turėjau, ir nusukurė pirmi ir tokie rimti santykiai. Jau. Ir jis manęs klausė, ar tu pavydus? Ir aš galvoju, iš kur, aš nežinau. Ir sakau, ne, tikriausiai. Ir jis sako, aš labai pavydį, aš ten labai pavydį. Ir jinai nuolat tokius keldavo pavydo, žinai, kažkas senas, dar kažką. Ir aš tada pajaučiau, kad aš irgi perimu tą galvoją, jeigu jinai tai pavydė, reiškia, ir aš turiu man pavydį. Tas pats, žinok, buvo aš, su vienu, buvo su jo. Kad ta pavydėjo tavęs. Jis pavydėjo labai ir aš galvoju, nu, jeigu tokios taisyklės, aš tada irgi pradėjau. Automatiškai užprogramuoju. Aha, užprogramavau ir aš tada irgi pradėjau pavydėti ir labai nemylėjau savęs, kai tai dariau. Nu, vat ir tas yra lievai, žinai, o kaip su to kovoti, nežinau, nes ta tokia... Viskas gazina, žinai, gazina istorijos, kurių prisiklausai, kur ten buvo, ten kažkas, kažkur, kažką, ir tada pradė lyginti su savo, žinai, ir kur atrodo, ten draugams kažkas atsitinka, ir kur viskas gerai, gerai, gražu santykiai, ir toliau, ir tada šas, ten, kažkur ten mergina išeina su kitu, žinai, ir tokie dalykai pradeda gazinti, pradeda atrodyti, ir dar tada tie draugai irgi gazina, sako, ja, čia ir man tai buvo, čia. Tai, mes dabar... Buvom Kubai nukeliavę su tokiu projektu, ten šokti salsa, tai praeitais metais ten jie keliavo į Argentiną šokti tango, viskas gerai, ir ten, žinai, ten įsiskyrė poros ir ten susirado ten tarpusavį ir visa kita, tai pas mus irgi, kurie keliavo kartu, tuo labiausiai ir bijojo, kad tik neiširtų šeimą. Neiširtų šeimą. Bet tikrai neiširo, tam viskas labai mėla buvo. Iš kur tu žinai, atrodo, čia taip visi sako visiems. Nu, žinok, ten viskas buvo ant tiek, akivaizdu, ir ant tiek skaidrų, ten nepasislėpsi. Tikrai neiširo šeima, viskas buvo labai mėla ir labai tikra. Tai nu, čia yra priežas, dėl ko iširo šeimas, kai būna mėla ir tikra kažkas. Nu, pas mus bent jau, aš sakau, kaip pas mus buvo. Ne, aš jokauju, aišku, aš manau, kad viskas, nu, būna gerai, bet nu, būna viską. Nu, čia mes to nebepakeisim, žinai, to nebepakeisim. Nu tai va, bet pavyzdžiui, ne, mes būtumėm kartu ir man pasiūlytų vėl varyti Kubą šokti su Odebi salsa. Man reiktų paukoti, reiškia, tai. Ne, bet aš, čia nėra, čia yra darbas. Nu, čia nėra viskas pasiaukojimas. Aš kalbu apie emocinius dalykus, tam tikrus. Pavyzdžiui, tu būni prastos nuotaikos, tarkim, kažkurią dieną. Ir tau reikia suvokti, kad nu, turi šiek tiek pasistengti ir perlipti save. Ir tos prastos savo nuotaikos neužkrauti kitam žmogui. Ja. Okay? Čia logiškai skamba, ne? Iš visų jėgų, kartais tau nepavyks, okay, kartais tu vis tiek užkrausi kažkiek toliau, po to atsiprašysi, bet tu turi dirbti šitai vietai. Ir kai tu čia nais dirbi, ir kai tu va, tas emocijas turi čia valdyti, tau po to labai sunku, jeigu tu dirbi kūrybinį darbą, tarkim, tas emocijas dar kažkaip ir kūryboje sukurti. Jeigu tu išmoksi va, valdyti šitos dalykus ir permest, tarkim, pavyzdžiui, kad jeigu tu išmoksi, va, kaip aš, pavyzdžiui, mane dažnai inspiruoja tam tikros mano emocijos pasirinkti tekstuose tam tikrus personažus, vystyti, plėtoti ir taip toliau, ir aš nukreipiu tą linkmę. Tai, bet aš irgi ne vis laik tą mokau, bet tai gali padėti. Bet nepaisant to, nu, tau reikia skirstyti visai kitaip laiką, skirstyti savo emocijas, savo visą dieną kitaip planuoti. Ir, nu, tai reikalauja tam tikrų aukų ir dėl to, nu,
Gal tiesiogiai negali galvoti, kad nukenčia tiesiogiai tavo darbas kažkaip dėl to, bet žiūrint taip ilgalaikiai perspektyvoj, jeigu tu neturėtum šeimos ir neturėtum antros pusės, tu galėtum visą save skirti kažkokiai kitai veiklai. Jeigu tu turi, tu jau turi to dalinti, žinai. Čia nori, nenori. Kitaip nebus. Šiaip mes visai nepažįstame. Ir ja, taip susipažįstame. Ir suguliam. Jo, ir suguliam. Ir suguliam iš karto. O tai tu nori šeimos? Na, aš sunku atsakyti irgi vėlgi taip, žinai, paprastai. Man būna keista, kai žmonės taip lengvai apie viską kalba, kad aš niekada nenoriu ten vaikų, arba aš noriu 6 vaikų, arba aš ten noriu... Aš 5 noriu. Nu, va, prašau, kurie viską tiksliai žino. Aš kažkaip nežinau. Gal anksčiau, kai būdavau jaunesnis, toksai idealizmas būdavo, kai galvodavau, kad va, aš čia noriu to, noriu, nu, ten turėsiu tą ir na, o po to žiūri, kad nu, gyvenimas dėlioja daug dalykų už tave, žinai, tiesa, tiesa. Kaip viskas susidėlioja. Tai greičiausiai, kad noriu dabar, kaip, pavyzdžiui, gyvenau tokį gyvenimą, kuris toks nurimęs absoliučiai, kas liečia tą toks vis dar bandymą šiek tiek, bet to pačiu jau ir, sakyčiau, apčiuopiamą sėkmę suvaldyti emociją, suvaldyti save, suvaldyti savo norus, poreikius ir gyventi teisingai, tai atrodo, kad norėčiau ir kad galbūt būtų paprasčiau daryti tam tikrus dalykus, jeigu būčiau ne vienas. Tai dabar atrodo taip, bet ką gali žinot, gal praeis ten pusę metų, ir aš vėl būsiu tas chaotiškas ten 25 metų benas, koks buvau. Va, čia reiškia hiparikas šitas, ane? Kas? Tas permainos. Kad, manau, kad permainą žinokit, bet kuriam žmogui tinka. Ar tu hiparikas, ar tu aktorius, ar tu kas, ar ne. Gyvenimas apie pokyčius yra. Manau, kad jeigu tu nesikeiti, aš vis laik iš tą frazę sakau, kažkada aš tu ją išgirdęs. Ir sakė, kad jeigu tu savo prieš 5 metus, prisimini save prieš 5 metus ir nesi lohelis, tai kažkas negerai gyvenime yra. Tai reiškia, tu kažkur užstrigęs esi vietoj. Tai aš labai tikiu šitą frazę. Aš dabar prisimenu save prieš 5 metus. Prisimenu, koks jaučiausi viską žinantis, suaugęs, išmintingas, brandus ir taip toliau. Ir galvoju, kiek aš visko nesupratau ir kaip mano tasai emocija buvo tokia labai priklauso mano išorės ir nuo aplinkos. Ir aš esu tikras, kad dabar va, prisiminsiu po 5 metų save šitoj lovai, gal net pažiūrėsiu šitą interviu kažkur. Ir sakysiu nesąmonę. Ir galvosiu lygiai tą patį, kad čia nusišnekėjau, kad čia padariau tą ir na, kad dabar jau viską kitaip matau. Aš galvoju, ką aš dariau prieš 5 metus. Prieš 5 metus aš labai daug keliaudavau. Į Ispaniją, nes darydavau kursus, ir aš ir Ispanijoje vaidinu, kartais okay. dirbu. Ir tada dar, nu, ir agentį ten susiradau ir labai daug skrisdavau. Ir buvo toks etapas gyvenimo, kur, nežinau kaip šitą pasakyti, bet visur, kur aš atskrisdavau, tą pačią dieną su kažkuo laižydavausi. Ir aš prisimenu, žinok, taip, jo, tiesiog, okay. taip įvykdavo. Ir aš prisimenu, kad kažkada nuvariau į Angliją. Tą pačią dieną. Ir žinok, aš sakydavau, nu, nesamo, negailę, nedaryk šito. Ir tada nuvariau į Londoną. Į vestuvės ir sakiau, viskas gailė, atskridai, neišeini iš namų, nu, nes kažkokia nesąmonė čia vyksta. Ir tada mano draugė pasikvietė mane į pubą, sakau, nevarau į pubą, nes, nu, ne, ir nežinau, kas ten bus. Ir tada toks mano draugas iš Venezuelos, dar iš universiteto laikais, sako, varom laipiotai. Sakau, o, labai gerai, jis turi žmoną, labai gerai, varysiu su to draugu laipiotai. Nu, mes nuvarim su to draugu laipiotai, žmona išvykus ir mes dar nuvarim pas jį būtą, ten pasisioti tiesiog, nu, taip, nes okay. buvo šalia to. Ir jis puolė mane bučiuoti. Ir aš galvoju, blemba, kaip čia įmanoma, kad tą pačią dieną, kai atskrendu, net ir su tuo vedusiu šmokum. Galvoju, kad kažtau negerai čia tikrai. Jo. Tai va čia aš prieš 5 metus tikrai džiaugiuosi, kad praėjo šitas etapas. Dabar jau taip nebėra. Dabar nebuvo, ne. kad nuskrendi kažkur laižais, ne. Ačiū Dievui, kad ne. Supratau, bet nu, labai, jeigu prisimis savo prieš 5 metus, kad visą laiką laižais, tai... Nėra taip gal ir blogai. Nėra gerai, nelabai higieniška. Nehigieniška bučiuotis? Nelabai, nu, žinai. Fū, ten nepatinka man bučiuotis, ne. Sodais lėžuvukai. Klausyk, dabar irgi turėjau tokį nuotykį neseniai. Nors nežinau, ne, nu, tu neturi santykius, tai gal nereikia šito tavęs paklausti. Bet šiaip aš tavęs noriu klausyti dalykus, kurie mane domina. Gerai, kalbamės. Gal net neklausiu, kalbamės, sak, padiskutuojam kažką. Jo. Mhm. Nes aš labai, matai, kadangi aš iš Venezuelos esu, aš labai suprantu, kaip veikia vyrai venezoliečiai ir kaip jie veikia su moterim. Aš vėl šisiškai nepagaunu lietuvių. Nu, čia, aš manau, kad čia tie įvardinti prieš tai šiaurės ir pietų poliai skiriasi. Va. Ja. Ir yra, pavyzdžiui, daug dalykų, kur tikrai aš nesusigaudau. Pavyzdžiui, va čia neseniai kalbėjausi su savo mokytoju Koršunovu ir jis man
jis man manęs klausė. Irgi ten, ai, Gailė, kaip tu neturi čia vaikinų, sakau, nu, nežinau. Ir jis man pradeda aiškinti, kaip yra lietuvės moteris ir kaip yra lietuviai vyrai. Taip. Ir gale pokalbėsi man sako, nu tai va, jos yra tokios šaltos ir griežtos. Ir aš sakau, tai Oskarai, man atrodo, čia ir yra esmė. Aš esu šilta ir visai negriežta, daryk tu ką nori, man linksma bus. Okay. Ir jis sako, tai va, ką tu manai apie tai, man reikia būti šalta ir griežta. Ne, tu niekada neturi būti kažkokia vien dėl to, kad reikalavo tavęs aplinka. Tai manau, kad tavo išskirtinumas yra čia nais gal. Iš tikrųjų, nu, ne, aš neskaičiu, kad moteris ar vyrai, nu, visi šiauriečiai, jie yra šaltesni. Mes šaltesni, dėl to mes daug geriam, dėl to, kad mes tik prisigerę galim savo kažkas emocijas atidaryti ir pradėti kalbėtis. Tai čia, nu, čia tokia, tokios visiems žinomos tiesos, manau. Bet nemanau, kad tau reiktų keistis tau, kaip tik galbūt reikia. Man nežinomos šitos tiesos, reikia... bet tu man turi ir sakyti šitas tai, tiesas. Ok, aš sakau, tada iš tikrųjų, mes esame uždari žmonės, bet tai nėra tik tais... Nes jeigu aš esu šilta, reiškia, tu lietuvis interpretuoji mano meilę, tau too much. Bet žiūrėk, tai nėra tik tais minusas. Bet aš tavęs klausiu. Nebūtinai, taip pat tai reikalauja supratimo. Pavyzdžiui, kitų pasakėjai man dabar. Dabar aš jau suprantu, kodėl taip yra. Ir man netrodys, kad čia yra feikinis tavo šitas dalykas. Tu tiesiog kitokioje aplinkoje, tavo visas emocinis intelektas formavos kitokioje aplinkoje. Tai yra pietuose, kurioje žmonės kitaip bendravo. Tai aš suprantu, kad tai, bet kad, ar gali pasirodyti kažkam feik, jeigu tu esi pripratęs prie lietuvių šaltumo? Greičiausiai, kad taip. Bet aš noriu pabrėžti, kad tai nėra tik tais minusas šiauriečių užsidarimas ir kad nėra tik tais pliusas pietiečių atvirumas. Nes pietiečiai, jie vadovaujasi emocija, kas yra labai gerai ir to džiaugsmo gyvenimo jo reikia pasimti ir pasimokyti iš jų gebėjimo pasidžiaugti mažais smulkiais dalykais. Bet long run, jeigu tu visą laiką vadovaujasi emocija, tu gali išsibarstyti ir iškristi ir tu... tiesiog tu pamėsi save. Jo. O šiauriečiai, jie yra tiesiog apgalvojantis, labiau apgalvojantis dalykus. Labiau apgalvojantis dalykus ir šiaurės toks būdas yra, kad mes planuojam, mes galvojam. Ir jeigu tu yra toks pasakymas, kad kiekvienas overthinkeris, kad baisiausias dalykas apie overthinkerius yra tas, kad jie iš esmės yra teisūs. Beveik visur, kur jie overthinkina. Tai tas teisumas ir tiesa, nu, jinai yra. Ir dėl to Bet man atrodo, balansas yra per vidurį, žinai. Man atrodo, kad čia labai šiaip esu šita... Čia yra nesusipratimas, kad galvoji, va tu irgi dabar pasakei, kad atrodo, kad pietiečiai yra emocija ir tai yra tik paviršių ir nėra giliau. Čia... Ne, aš negalvoju taip, kad nėra giliau, bet... Nu, arba kad yra greitai pasibaigianti, arba greitai mainanti, kaip tik ne. Nu, bent jau man jie ne. Okay. Gal yra tos mano dvi dalys, aš nežinau, bet šitą irgi suprasti mano draugam, ypač artimiem, irgi buvo iššūkis. Kur mano draugės pamato gal tą šilumą, priema ir po to visada tai na etapas, kur abejoja ir atsiriboja nuo manęs ir galvoja, kad ir tada supranta, kad ai ne, tai yra nuoširdu, tai yra tikrai ir tai yra ilgalaikis laikas dalykas. Ir tada vėl mane priema ir toks man kartojasi šitas kažkoks momentėlis. Bet čia matai, čia vėlgi iš abiejų pusių tas pats. Šiauriečiai yra užsidarę, uždaresni, gal taip sakykime, uždaresni, bet jie lygiai taip pat moka džiaugtis dalykais ir jiems lygiai taip pat kelia džiaugsmą, tiesiog jie kitaip tai parodo. Taip pat ir pietiečiai, jie gali būti gilus, jie gali būti... Žodžiu, tai nereikia man būti šalta. Nereikia tau būti šalta tikrai, tau reikia būti savim ir manau, kad nesvarbu, kur tu pasaulio bebūsi, tai buvimas savim vertins, iš tikrųjų. Gerai. Ir tai pastebėjo žmonės. Nes kaip bebūtų, mums daug gyvenime nuojauta duoda ir mes iš tos nuojautos pajaučiam daug dalykų ir mes iš tos nuojautos susižavim, mes iš tos nuojautos įsimylim ir manau, kad jeigu būni savim, tai visą laiką tu kitą žmogų priversi būti, nežinau, mėgti tave pastebėti, tave įvertinti. Ja. Visą laiką būti savim, aš siūlyčiau. Kitaip neįmanoma, man atrodo. Nebent buvimas savim yra paspirtukų važinė, tada nebūkit savim. Ai, nepatinka. Nepatinka man paspirtukai labai. Ai, bet jie neilgam važiuoja, tik pusę metų. Ai, mačiau ir žiemą važinėja, kai kurie užtenka proto jam. Tai su boltais nebent. Ne boltais. Bet tau mėgstamiausia daina. Žinok, aš neturiu tokių dalykų, aš negaliu pasakyti, kas yra mano mėgstamiausias spalva, mėgstamiausias daina, mėgstamiausias maistas. Man sunku išsirinkti kažkokį vieną dalyką. Nu, kokį labai... paskutinę klausėjai Spotify? Man daug prisiminti, bet palva, turiu šią. Žiūrėk. Selo mokinukės vėlės. Labai gerai.
gerai. Algoritmas išmetė. Mašinai klausai? Ne. Sausinėm. Ne, aš vaikštau pešęs. Sausinėm. Sausinėm. Jo. Gerai. Nu, kas čia, kodėl čia jokinga, kas čia bloga? Nieko. Normali graži daina. Aš matai nelabai pažįstu. Lietuviškos muzikos. Tu ir ispaniškos ir muzikos klausai. Jo, bet pažįstu Kernagį, pažįstu, ne, šiaip pažįstu, bet salą nelabai. Aš vardą savo gavau dėl Kernagio iš esmės. Nežinau, ar esu kažkur šitą sakęs. Bet jo vaidmo buvo, jis vaidino mažo išpažintys filme tokiam, senam lietuviškam filme. Jo. Dar sovietmečių kur tam. Ir mano tėvai davė iš jo vaidmens, jis vaidino Beną. Benas buvo, geras. Benai plaukė minidą, ten tam filme nuskambėjo tą frazę, Benai plaukė minidą ir aš gavau tą vardą. Iš dėl būtent dėl jo vaidmens ir turiu nuotrauką, kur aš Kernagį ant rankų mažiukas. Eik tu savo. Jo. Oho. Labai man irgi patinka, aš vis dar klausau. Nuostabus Kernagis, hiperbolė nuostabus. Hiperbolė? Taip. Čia skirtingi dalykai. Nu, bet vis tiek fain. Klausai hiperbolę irgi. Jo. Na, man patinka hiperbolės dainos labai irgi. Mėgto šiaip seną muziką. Ir mamai dabar dainavo, man atrodo, galėjo. Dainavo, jo. Buvai patiko? Mamai? Mhm. Buvau. Pirmą kartą dalyvau tokia, ten raudonam kilime tam ir panašiai. Ir laimėjai premiją. Laimėjau premiją? Mhm. Iš kur žinai? Taigi laimėjai, ten dėkoja visiems. Ai, aš galvojau, kad laimėjau, pasirodo, kad nelaimėjau. Nu, nesąmonė. Tai negali aiškiai ištransliuoti, sako. Benai, kaip tu tai, jeigu tu įteiksi alternatyvą, tai galvojau, kad man. Tai, taip. Susimaišiau, nėra čia, manau, daug kas būtų susimaišę, nebuvo aiškiai ištransliuota. Aš tai susimaišiau irgi, aš galvojau, tu tikrai aišku. Galvojau, aš muzikantas? Taip. Tai taip, nes aš, manau, gražus balsas yra, tai dėl to daug žmonių taip galvoja ir aš pats pagalvojau. Bet pasirodo, ne aš laimėjau, bet man patiko. Renginys toksai, patiko matyti, kiek daug žmonių, nežinau, tokių išraiškingų, save išreiškiančių aprangom, ir kurie taip, nežinau, primena vis tiek tokį. Aišku, jau gal reikia mums nustoti taip sakyti, kad va, čia Lietuvoje vyksta, kaip smagu, kad Lietuvoje smagu. Kad... Jo, man irgi nepatinka. Jau viskas aišku, jau vyksta, žinai. Jo, panašiai, kaip lietuviškas filmas, tai geras, šitas mane labai nervina. Lietuvių filmai viską laiminėjo dabar pasaulio lygį ir stek kaip lietuviškas geras. Jo, gal ne tie komerciniai, bet nes komerciniai, žinai, mums dar ten, mes neturim tokių ten tiesiog galimybių finansinių, kaip Hollywoodas, tai gal dėl to tas ir pasakymas toks lygas. Iš kitos pusės, būtų keistai nesakytume, kaip mes ten 30 metų mums tai yra, ir kad mes ten iš tos pasovietės valstybės užaugom į Europos tikrai lygiai verčia. Mes labai gerai gyvenam. Jo, mes žiauriai gerai gyvenam, man yra dėl to smagu, aš labai myliu Lietuvą. Man vienintelis dalykas, iš tikrųjų, aš neturiu jokių kažkokių svajonių ar ambicijų, gal susijusių su savim asmeniškai, man vienintelis dalykas, kad šitas svarbus, tai kad būtų Lietuva laisva ir kad būtų Lietuvai viskas gerai. Ir aš, jeigu galėčiau, paukočiau viską, ką aš turiu, kad tik tai būtų, tai... Ja. Tai bet nu, žodžiu, manau, tikiuosi ir tikiu, kad taip ir bus, ir kad toliau auksim, ir kad toliau būsim tokie, kokie esam. Šiaip mes čia labai saugiai gyvenam ir labai ramiai. Man labai patinka, labai ramu čia. Gal toks senamadiškas esu man... Aš nesižiūriu taip technologijom, kaip daug kas žavėsi. O tu rašai sąsvinį turi ar kompę? Ne, aš telefoną dažnai rašau, po to per kompą perrašau. Tai ne toks anamadiškas. Nu jo, aš toj vietoj, aš tiesiog labai myliu telefoną, man labai patinka telefonas, man dabar jis yra mano saugybė ta tokia, tai... Toks number one. Bet stengiuosi tos dalykus irgi valdyti, stengiuosi atriboti seną telefonas, kad išlikčiau pasaulyje, kad mėgaučiaus dalykais ir tikrai ten su draugais stengiuosi neimti telefoną į rankas, vat. Dabar irgi būčiau neėmęs per šitą interviu, jeigu nereiktų dainos pažiūrėti. Bet gerai, kad pažiūrėjai. Na, pažiūrėjau. Selmo kinukės vėjas. Labai gerai. Labai gerai. Man patinka klausyti kartais Backstreet Boys, man patinka, kai vyrai kenčia, kai dainuoja. Aš nežinau, kodėl. Kas kenčia? Vyrai. O jie kenčia ten? Jie kenčia ir jie labai kiekvieną žodį paišo ir klipose jie kenčia be maikių. Kenčia. Ir man labai kažkaip patinka. Bet čia tinkama žodis kenčia? Mhm. Kai ten kančia yra? Mm-hmm. Kodėl? Nes jie drowning. Ai, drama? Drama, arba jie ten pergyvena dėl jos meilės. Nu, bet ten, man tai toks fake ten kančia. Taip. Ne mūsų kančia, mūsų kančia visiškai kitokia. Kitokia. Šiauriečių kančia kitokia yra. Taip. Mes tiesiog tylim ir nesakom į žodžių.
Tiesiog būnam be emocijų. Absoliučiai, jo. Toks va už galvos susiemės būni, taip ar nekreipi dėmesio, nieko užsimerkęs, galvoji. Viskas, čia yra drama mūsų. Tai gerai, dabar žinosiu, kad kai pamatysi tokį, tai čia jau kenčia. Da, gal ir ne. Žinok, mes ir kenčiam ir džiaugiamės taip pat. Tiesiog be emocijų. Nėra labai didelė skirtumo, nėra išraiškas kažkas tam. Na, bet mes labai gerai žaidžiam pokerį. A ne. Taip, nes mes visą laiką poker face. Mes nerodom emocijų. Aš jau, pažiūrėjau, aš kaip lietuvis drodo daug emocijų. Mano veidas toks emocionalus, išraiškingas. Aš ten, jeigu susinervinau, iškart plėmais mane raudonais išmėto tokiais per visą veidą. Ir panašiai. Tai. Bet šiaip tai, manau, kad lietuviai tokie, žinok. Bet toks atrodo, kad tavęs niekas nenervina. Kas tave nervina? Mane nervina viskas. Aš bambeklis, esu žiaurus. Žiaurus bambeklis. Aš dėl visko bambu. Aišku, aš tą bambėjimą tokį darau jau labiau gal iš komedinės pusės. Aš pamačiau, kad žmonės juokiais iš jo, dėl to aš bambu ir matau, kad jos pralinksime tas mano bambėjimas. Dėl visko ten pikčiurna būnu. Bet jie nesupranta, kad aš specialiai darau, kad palinksminčiau, tai sako, tu čia dėl viską bambi, kiek galima. Na, man tiesiog smagu yra kažkur viską kažkokią pastebėt, nu tokius, man patinka, bet aš tas bambėjimas nu, toks padeda iškęst tam tikrus dalykus. Tu tai tikrai ne bambeklė. Tu džiaugiesi jaučiu visko. Jo. Tau viskas faina, žiauriai ten yra. Nu, bet kaip pikstu, labai stipriai pikstu. Bet, man toks nėra vidurinio sluoksnio jaučiu. Ką tu darai, kaip pyksti? Bet galvoju, nes man atrodo, aš būnu labai nesąmoninga, nes man užeina juodas debesys ir tada pykstu. Bet žinok, nežinau. Bet tu gali supykti be tokios be priežasties normalios? Ne, man atsirado, man atrodo, gal kad aš kadangi vyresnė ir jau daugiau sociume esu pagyvenusi vis tiek žmogus, tai aš tokia išmokus nepykti. Nes mano tėtis man yra sakęs labai daug kartų, kad aš labai, labai daug problemų turėsiu gyvenime, jeigu leisiu savo taip. Tiesiog. Bet čia jaunas žmogus, manau, kiekvienas to mokas tas emocijas tvarkyti ir valdyti. Nu va. Bet nu, kiekvienas nesutvarko iš esmės. Nu, tai svarbu, žin, kad kažkas vat, nukreiptų, kaip sakai, tau tėtis pasakė, dar kažkas, kad stengtumės, žinai. Taip, nes kažkada ir teisės šitaip neturėjau Venezuelai dėl to. Nes, žodžiu, teisės Venezuelai mano istorija buvo labai jokinga. Ten niekas nedaro egzaminų dėl teisų, nes okay. Ten nėra taisyklių. Tiesiog tu vairuoji, tu nestoji, kai yra raudona šviesa. Okay. Tu tiesiog gerai vairuoji, nes tu žiūri, kad su nieko nesusitrenk. Jo, kad nesusitrenk su nieko. Bet kažkodėl mano tėtis sakė, Gailė, tu būtinai turi daryti egzaminą ir tu būtinai turi išmokti ir būtinai visą kitą. Nu, okay. Mokiausi, atėjau į tą egzaminą ir ten buvo 20 klausimų egzamine. Aš atėjau, šiaip ten reikia suprasti, kad visur ateini 5 ryto, kad padaryti eilę, tam, kad tave įleisiu 8 ryto jau į vietą, okay. Tam, kad tu būtum vienas iš pirmų. Tai mes su tėčiu atėjom 5 ryto, kaip geri lietuviai, kad patys pirmi ten išeitume. 20 žmonių buvo su manim egzamene, 20 klausimų labai paprasti, mes jį padarėm ir aš vienintelė praėjau tą egzaminą. Praėjau į kitą kambariuką ir laukiu. Praėjo valandą, praėjo 2, praėjo 3, nu, kad man padarytų tą vairavimo egzaminą. Taip, taip. Ir jau 12 valandą ir man jo nedaro. Ir aš einu į tą kambariuką ir pasirodo, jie tiesiog geria kavą, jie nieko nedaro, nu tipiški venesoliečiai. Čia pietus. Taip. Ir aš jums sakau, kodėl mes nieko nedarom. Sako, nu, mes laukiam, kad daugiau žmonių praeis, kad padaryti tada jums visiems tą vairavimo kartu. Nu, ir aš tada belenkai ant jo supikau, pasačiau į vietą, pasakiau, koks jis vyras yra. Ir... Koks? Neprisimenu, bet aš jam aiškiai pasakiau. Ir tada jisai pažiūrėjo man ir sakė, gerai, ateik, padarysim tau dabar. Ir kas buvo? Ir egzaminas Venezuela yra toks. Tu paimi tavo mašiną, su kuria tu atvažiavai, tai šiuo atveju mano tėčio mašina. Ir pats turi apsukti ratą namui. Tai man atrodo, kad jeigu mašina atvažiuoja... Viskas tik ratą apsukti? Tik tiek. Tai jeigu mašina atvažiuoja nesudaužyta, reiškia spraėjai. Okay. Bet šitas vyras man sakė, pastatyk atbuliniu ir tiek. Ir aš pastačiau ir sakė, per arti linijos ir nepraėjau ir viskas. Taip Lietuvai. Nu. Jau taip tau Lietuvos taisyklės pritaikė vienas savo. Jo. Ir tik dėl to, kad aš šitą neprikėjau. Reikiai, nu, biškai, jo, karštas būdas. Bet čia nežinau, iš to, ką tu pasakai, tai aš tam būčiau visus ištrenkęs, tiesiog. Tai irgi nebūtum prie skaisų. Išpardęs viskas. Bet aš tą pajaučiu visą laiką, aš dėl to sakau, man sunku yra pietuose. Man sunku, aš išvažiuodavau, atrodo Kipras sala, Europa yra iš esmės, ten Graikijos sala, Europos Sąjunga, žinai, ir taip toliau. Bet jau man ten, aš jau ten nebegaliu, aš ten išvažiuodavau žiemom, ten kelis metus buvau pasirausęs ten žiemą, mėnesiukai kokiam, žinai, išvažiuoju, ten mano draugai gyvena,
Tiesiog aš pabūti ten ir man jau yra sudėtinga, nes kaip ir tu sakai, kažkas ten geria kavą, niekas nesiskubina, dalykus, kur galėtų va, tau dabar va, padaryti, o padaro per 3 dienas, žinai. Ja. Ir toks, tas erzina mane, kai aš esu pripratęs va, jau prie to, kas yra čia Lietuvoje, kas yra nu, Europoje, iš esmės tas nu, efektyvumas. Taip, mes čia labai tai tvarkingai gyvenam. Jo, va, tas tvarkingumas man yra svarbu. Ir man yra svarbu, ir dėl to man dažnai pietiečiai erzina. Aš nu, tai pasakau, man jie to pačiu yra žavus, man labai patinka. Man patinka ten merginos pietietės, žinai, man patinka tas tipažas, būdas, charakteris, bet dažnai man yra labai, labai sudėtinga su jais. Nu, žinai, dabar jo, irgi norėjau paklausti, nes čia labai irgi toks gal pietietiškų merginų dalykas. Mhm. Bet, tarkim, jeigu aš tau parašyčiau, tu mane paimtum bet kokiu momentu. Ta prasme. Taip. Ta, kaip, kur, kaip. Nu, sakau, paimk mane. Man reikia, kad mane paimtum. Su truliku. Straliaibus. Neturi mašinos? Ne. Ai, blemba. Nu, su truliku irgi tinka. Su taksu irgi tinka. Lip, kol neužsidarė. Esmė, ar būtum? Jeigu reiktų atvažiuoti man kažkur. Taip. Nu, labai svarbu. Bet koks mūsų santykis yra? Mes nu, taip, pora? Taip. Jeigu pora, nu, tai čia logiška, taip, žiūr, tik turėtum, tai tau, jeigu tas prašo žmogus, tau svarbus, tau artimiausias iš esmės, kad tu kažkur būtum, tai gerai, patinka man atsakymas. Nu, tai o kas tau gali atsakyti kitaip, nieks nesakytų kitaip šitam kambarį, manau. Ir lygiai taip pat net ir merginos sakytų, kad na, jeigu pasakytų jiems taip, tai... Ką, žinau, visko būna. Neįmanoma. Iš kur man žinoti? Čia neįmanoma, tikrai manau, kad neįmanoma visi taip atsakytų. Atsakytų bent jau taip, bet ar iš tikrųjų padarytų čia bet, klausimas. Čia irgi tai, va, klausimas. Čia man yra, man tai yra svarbu ir, nu, jeigu aš net iš, nu, išsigašiu, jeigu tai pasakytų žmogus, aš galvočiau, tipo, what the fuck, kas, jeigu aš nenuvarysiu, tai atsitiks jam kažkas, tada juk niekas savo nebeatleisė. Ar jis nedaug dėja padarys savo kažką, nes tai, nu, taip irgi būna toks gyvenimas, apie tai nesmagu kalbėti, nemalonu, bet kartais būna, tu šeina tokių būsinų, kai žmonės iš gyvenimo pastraukia, žinai, tas, ir jeigu kažkas to kažką taip sako, nu, tai čia tu privalai reaguoti. Net... Ai, tai tu čia jau net priskiri kažkokią labai ekstremalią būseną. Ne, priskiriu, aš sakau, kad taip galėtų būti. Jeigu tau kažkas taip pasakytų, tai tu turi galvoti apie viską. Nu, va, sakau, čia yra šiauriečiai. Mes esam šiauriečiai, mes apie viską apgalvojam. Tu pasakai, tikrai, tai... tu pasakai situaciją. Mes... Aš tiesiog norėjau, kad mane paimtum. Tai va, tai va. Tik tiek. Tai va. Mes sakau, mes esam... Atjausti saugiai ir mes tiek. Esam, mes apie viską pagalvojam. Mes čia ir tiek. Overfinkinam, bet tai yra gerai. Wow, tai tavęs reikia atsargiai prašyti dalykų, nes galvosi, kad baigsis blogai. Nebūtinai, ne, aš negalvosiu, taip, aš tik sakau, kad nu, automatiškai tu pergyveni dėl kito žmogaus, kuris tau yra svarbus ir net nereikia, kad pora būtų. Jeigu man taip, pavyzdžiui, draugas vidurį nakties paskambintų ir pasakytų, kad Benai, man prastai yra, man reikia pasimatyti, nu, aš daryčiau tą, nu, nežinau, nu, nebent tai būtų toks draugas, kur pastoviai, nes va čia ir kitas dalykas, po to yra žmonių, kai jiems sunkus etapas, yeah. Toks yra emocinės nebrandos požymis, tai yra reikalauti iš kitų žmonių, kad jie tavim rūpintųsi, nors kai tu pats savim nepasirūpini. Aš tokių, nu, turėjau... Bet ir momentų tokių būna, kur... Aišku, būna. Kur yra taip ir tada tikrai... Bet tas, matai, erzina, kai tu pats supranti jau, kai tu pats esi toksai ir kai tau irgi būna tokių momentų, bet tu jų neužkrauni kitiems. Tu stengiasi bent jau, nu, arba tu nu, užkrauni pagal tas, bet yra žmonių, kurie tave apkaltins to, kad tu nebuvai, kai jam buvo sunku, kai jis ta... Ai, čia tai nebaisu. Nors tu neturi tokias pareigos, tai žinai, būti kažkur. Ir čia niekas nėra, niekas, tu niekam nesi atsakingas. Netgi kartais, žinai, sako, va, tėvams turi, žinai, taip ar rūpintis ir panašiai. Tu tai gali daryti iš geros valios, bet tu, ar tu esi už tai atsakingas, tai, nu, ne, tie, tu neprašiai, kad jie tave susilauktų, žinai. Jie... Šiaip, žmogų, tu nepadėsi žmogui, jeigu jis pats nenori savo padėti, šitas yra. Tai va, bet o tas dalykas, tas dalykas yra, kad nu, jie nesupranta, kad jie nepadeda savo, jie nesupranta, kad... Tai kaip padėti žmogui, kur tu realiai matai, kad... Neįmanoma, ne? Aš manau, kad neįmanoma. Aš ta prasme labai... Aš manau, kad kartais, iš tikrųjų pasakysiu, gal taip, nežinau, šaltai gana, šiaurėdiškai. Nu, sakyti. Bet man rodos, kad kartais didžiausia pagalba tai yra ignoravimas tokio žmogaus. Nu, yra. Ir jam tai, padeda susimastyti ir susiprasti, kad gal aš buvau neteisus. Ir gal jis tuo metu ant tave žiauriai supyks, jis tavęs nekęs, bet kai jam viskas sutvarkys gyvenime. Yra nemažas šansas, kad jisai tada supras ir jis tau net gal padėkos. Gal ir ne, bet nemanau, kad
Manau, kad jeigu žmogus reikalaus iš tavęs tokio nuolatinio dėmesio, kažkokio ir visko pasakos apie save ir taip toliau, ir tu jam jį suteiksi visą laiką, tai jis tiesiog piknaudžiaus ir atidėlios prieš kokius sprendimus problemų. Nekeis save, žinai. Mums moterim labai sunku nepadėti, kažkoks mūsų pradas yra. Kad moteris linkusi, ne? Jo. O yra tas tau irgi, kad būna moteris, dažnai išsirenka tokius bičius, kur jiems realiai ne mergos reikia terapeuto ar tokius. Tai rimtai yra toksai, kad kažkodėl. Blam, aš nežinau. Tas moteriškas rūpestis, kas čia yra, kad kodėl? Gali būti. Nu šiaip, aš tai labai nemamičiukas. Ir gali būti, kad renkas irgi mamičiukas, aš tada nežinau, ką daryti. Tau mamičiukai patinka, pavyzdžiui? Ne. Nepatinka. Ką man dabar reikia spręsti, ką tu darysi, man jau sunku spręsti, ką aš darysiu. Nu jo, teisingai dar tokią naštą gavim. Nesąmonė. Bet yra mergų, kurioms patinka mamičiukai. Taip, ir kur patinka renkti ir tvarkyti, kur renkis, kur labai tokios valdingos, ne? Tokios Bet tai faina, aš irgi norėčiau gal tokia būti, bet... Kodėl čia faina? Čia nelabai faina, čia toks biškį liguista, man ras. Nu, bet gal visai linksma, turi projektą. Žmogų. Negali būti žmogus projektas. Šunin. Padarysi tokį, kokį noriu. Ne, aš negaliu. Kažkaip nežinau. Nežinau, nesugebu net patarti. Bet gal čia irgi iš profesinės man dabar eina, nes šiaip aš labai empatiška žmogus jau esu, bet mano profesija dar padeda man būti empatiška psichologiškai, suprasti. Tiesiog aš galiu viską pateisinti. Tai aš suprantu, dažnai, kaip ir mano tėvai, pavyzdžiui, irgi yra menininkai. Taip. Ir jie tiesiog stebi viską, ką aš išgyvenu, ir nieko man niekada nėra sakę. Jie tiesiog... Ir aš pastebėjau, kad aš irgi tokia kartais stebiu savo draugus ar ką, ir taip suprantu, kad gal... Neduoda patarimų tau? Ne, visai ne. Jokio. Bet čia gal... Gyvenime man bet čia, manau, čia yra gerai, žinok, iš tikrųjų. Nu, pasirodo gerai. Čia yra, manau, toksai, nu, jau aukščiausio lygio šviesumas, tikriausiai. Nes žmonės patarimais... Mes vieni kitus nuolat apdėliojom patarimais. Kartais tiesiogiai jo sakom, kartais ten nuslėpdami, bet mes užkraunom tam tikrą savo lūkestį kitam žmogui to patarimu. Visiškai. Ir taip, kaip mes įsivaizduojam, kad yra gerai. Ir. Bet kartais gal reikia pasakyti? Ne? Aš nežinau. Tikriausiai, kad nežinau. Matai, vėlgi labai sudėtinga. Nėra taip viskas gyvenimo paprasta, kad galėtum sakyti, kad reikia taip ar naip daryti. Tikriausiai turi daryti taip, kaip tau atrodo teisinga. Aš žinau, kad mane dabar jau pastaruoju metu pradeda slėgti tie patarimai. Aš žinau, kad aš po to jau... Man buvo gyvenime sunku priimti sprendimus be patarimų vienu metu. Aš jau galvoju, aš visą laiką tarsi man kažkas siūlo, kažkas kažką nori, ir aš jau automatiškai nebe pats galvoju, ar tai čia gerai ar blogai. O tarsi klausiu kitų žmonių ir tikiuos, kad man jie atsakys iš tą klausimą. Ir čia toks... Ir tada momentu. Blogiausia, kad tu pradedi kaltinti kitus, jeigu tavo pasirinkimas tam tikras nesuveikia. Ane. Jeigu tu, nu, nebūtinai tu, kad tu atini ir sakai, o, tu čia man patari daryti tą ir tą, ir nesuveikia, tu lohas. Ne, bet jo. Ne, taip yra, bet labiau, kad taip, kad ta, tu paklausai kažkokio žmogaus patarimo, priėmi sprendimą, atsižvelgdamas į jį, tada jisai nepasiteisina ir tu mintise galvoji, plepa, kodėl man čia... Taigi aš pat jaučiau, kad nereikėjo taip daryti, kodėl aš klausau ir toksai užsiprogramuoja. Nu, va, matai, o mano artimieji, mano draugai, gal labai tikrai gerai, niekas man neduoda patarimo, man sako, tu žinai geriausiai ir tada aš jau pykstu, kad neduodama patarimo. Ne, aš jau iš tikrųjų... Bet geri draugai dabar, kaip pagalvoji. Aš tai manau, kad geri. Aš manau, kad geri tie ir jie tau ugdo tokį pasitikėjimą savimi. Nes aš tai, pavyzdžiui, nesu pasitikinti savim žmogus. Tai iš tikrųjų, aš vis laiką savim abejoju. Nors taip, tai visi savim abejoju. Išorė gali atrodyti, žinai, daug kam atrodo, mes klausimas, kada tu pradėjai taip pasitikėti savim, žinai. Aš manau, kad jeigu jau tu eini į viešumą ir kažkur darai, tai jau tu turi ateiti, nu, su tam tikrų požiūrį, jeigu tu nusprendi kažką daryti, tu neturi atrodyti, kad čia kažką myli. Ne, pala, čia tikrai galima aptarti, nes nu, ką reiškia pasitikėjimas savimi, tai ką reiškia, kad tu nebejoji, bet abejoti yra normalu ir abejoti yra... Okei, okay, tai tau atrodo, kad pasitikėjimas savimi yra tiesiog ryštas kažką daryti, ar kas... Man atrodo, pasitikėjimas savimi gal yra nemelavimas savo. Ir tiek. Geras pastebėjimas, kad ta prasme, kad tu tiesiog priėmi, koks tu esi. Jo, ir jeigu, pavyzdžiui, šiandien aš nesijaučiu gerai, arba šiandien aš abejoju savimi, bet aš jaudinuos šiandien. Čia geras pointas, aš niekad gal iš tikrųjų taip ir negalvoju apie pasitikėjimą savim, nes man tiesiog pasitikėjimą savim tai yra atrodo... Drąsa tokia, man atrodo, drąsa, žinai, daryti tokius dalykus ir taip toliau. Aš taip visą laiką, nu gerai, aš dabar nežinau, čia tai irgi toks įdomi savo, kas tas pasitikėjimas savim, kaip nes čia... Nes abejoti yra
Natūralu labai, ir ačiū Dievui, abejojam, jeigu ne, tai labai durniai būtumėm. Jo, abejonės priklauso, ir bijoti yra šiaip gerai iš tikrųjų, nes tu tam baimėm apsaugai seną daug dalykų ir manau, kad svarbu yra nebūti be baimėm, nes tasai be baimiškumas, baimės nebuvimas dažnai lygybė ženklas su kvailumu padaro. Hubris. Kas? Hubris. Ką tai reiškia? Graikiškas žodis, būtent... Ir graikioje augai. Būtent, ne, bet šitas labai geras žodis. Hubris. Jo, reiškia, būtent apibūdinama... Šiaip reikia jį daugiau man gal pasidomėti, bet šiaip jo savo, kad tai ir yra drąsa, tas jaunatviškumas, nebijojimas, baimė, varai. Nu, kaip paaukliai Hubris. Maždaug jo tokio vaibo, kur Hubris. Visiškai varai. Tu tokia esi? Jau nebe, man atrodo, buvo. Aš tai nebuvo niekad jaučiu hubris. Gal esi dabar? Ir dabar, ką, žinau, ne, nėra taip. Aš žinau, aš tikrai apgalvoju dalykus. Aš negaliu kristi, taip pastačia galvą. A ne, o kai įsimyli, pavyzdžiui? Dabar jau, žinok, manau, kad aš esu ant tiek šiaurietis, kad aš užslopinęs esu. Nu, tokia situacija yra buvę, kur tikrai simpatijos tas jausmas yra didžiulis, dar kažkas, bet nu, tu tiesiog neleidi savo, nežinai, kad tai gal neteisinga kažkas, bet čia specifinės situacijos. Bet specifinės situacijos būna čia, bet aš nežinau, galbūt dabar, jau būdamas to, koks dabar esu, nesu patyręs gal to... To, stiprios, stiprios traukos ir stiprios emocijos, kuri būtų ne tik tais, kad fizinė, bet ir ta tokia ta visi. Dvasinė visa, kur ta kažkas traukia. Bet kiek patyriau, tai ir bet matai, čia vėl priklauso nuo situacijų. Jeigu tai yra du tiesiog žmonės, kurie vienas kitam tai jaučia, žinai, tai tada, aišku, nėra priežasties nepamest galvos. Pamest tą galvą, žinai, džiaukis. Tik tais gal dabar aš jau galvoju, kadangi patyręs per gyvenimą esu, tos rezervus tokius galvoju, kad, nu, pradedi galvoti, kad nori, kad viskas būtų gerai. Va čia, žinai, va čia ir, manau, tas pietus ir šiaurė, apie kurias mes kalbam, čia irgi labai tinka. Nes pietiečiai, jie tada, va, jie meilė, aistra, mes dabar neriam čia, mes mėgojamės ir taip toliau. O šiaurietis tigras, jisai galvos, aš noriu, man patinka šis žmogus, aš noriu gyvenimą su jo gyventi, aš nenoriu dabar visko išmėtyti ir išvaistyti, aš nenoriu, kad išblėstų tai, kad tai dingtų, žinai, aš noriu paskirstyti visą šitą, kas tai, yra. Tai jeigu, pavyzdžiui, mes šiandien permėgotume, aš tau netikčiau žmonas. Kodėl? Tikčiau. O ta prasme, jei, kad tai, jeigu per pirmą tą, taip. O jei, ne, aš žinok, aš labai laisvai šitos dalykus žiūriu, aš nemanau, kad jeigu žmogus. Bet tau būtų nebeįdomu, ar būtų įdomu. Nu, ką, iš kur tu gali žinoti, nepabandęs. Mhm. Tai, bet iš esmės, nemanau, kad gali sakyti, kad būtų neįdomu. Nu, nes yra tas bendras, bet, žinai, supratimas atsakyti, kad būtų neįdomu. Bet manau, kad aš sakyčiau tau, kad nemiegam šiandien. Mhm. Manau. Kad neišeikvoti viso to. Ir dažnai moteris tai gali priimti tarsi įžeidimą, atstumimą. Mhm. Ir ypač tai gal yra labai sunku lietuviams, aš pastebėjau. Kad jeigu tu vat, pasakai, kad okay, gal neskubėkim, man tu tikrai patinki, neskubėkim, nes pagalvo, kad tu jos netraukia tavęs ir panašiai jos, tai, nes lietuviai yra sunku parodyti vat, tokį pirmą žingsnį. Ir kai jos padaro tą ir tu pasakai, davai neskubėkim, tada tokios senamadiškos seni susiskirstimai, žinai, kad čia mergina turi tai pasakyti, o ne bičas, žinai. Kad bičas, aik tu. Nu, čia yra toksai tikrai, kad bičas tarsi turi duoti pirmą žingsnį ir tada mergina sakytų, palauk, nelys, neskubėk. Jo. Čia yra toksai kvailas. O kai atsitinka atvirkščiai, tai tada jums būna labai sudėtinga, žinai, šitą dalyką išgyventi. Ir nu, bent jau aš kiek esu sudūrę savo asmeniniam gyvenimui. O kas tave traukia? Iš moterį. Kur taip norėt, saky, Tai, žinok, aš manau, kad tai čia ta tokia chemija, nu, manau, kad jos visas grožis ir slypi tame, kad ją sunku apibūdinti ir sunku apibrėžti ir sunku įdėti kažkokius rėmus. Tai atsitinka toksai būna tiesiog momentas, kad tu pamatai, tu gali ten bandyti tas savybės kažkas išskirti, žinai, kurios patinka ir taip toliau. Ten ar išvaizdos tai savybės, ar bet man, pavyzdžiui, gal net tiek išvaizdos, kiek labiau tokios apskritai. Manau, kad kiekvienam žmogui patinka, kai jisai pajaučia dėmesį iš kito žmogaus ir pajaučia tą simpatiją kažkokią, kuri nebūtinai ten verbaliai išreikšta. Tai tik tiek, tai paprasta? Ne, aišku, kad ne tik tiek, bet gali būt, kad tai visiškai netrauks, nors kitas žmogus tai, bet aš manau, kad toks yra daug atsitiktinumų ir daug, gal ne tiek atsitiktinumų, bet kiek tokių dalelių, apie kurias
aš, pavyzdžiui, nenoriu sužinot, kas man patinka taip iki galo. Aš, noriu, kad mane stebintų gyvenimas vis dar. Nes aš pastebėjau, kad man jau šiaip gana nusibodo viskas, kad žmonės tampa nuobodus, kad viskas tampa taip jau pažįstama, atrodo, kad jau kiekvienas žmogus tarsi jau matytas, jau girdėtas, kad jisai panašus į tą, na, žinai, ir tie tokie tipažai, nes vat, aš rašau apie tai, aš rašau apie žmonės ir man jau, nu, realiai... Apie kokius turėtų žmonės rašai, pavyzdžiui? Visokius, aš apie skirtingus rašau ir yra, iš esmės žmonės telpa į 70 archetipų tų vadinamų tam tikrų tipažų ir jie visi, jie persimina tarpusavį, bet jie visi tam tikrus juos neša. Ir dėl to automatiškai, kai tu domiesi ir tu savo išskiri tai, ir tu matai, kad tas žmogus yra toks, yra noks, tas žmogus yra toks ir toks, tas yra ten hiparikas, tas yra hipis, tas yra marozas, tas huliganas, ten ir taip toliau. Ir tu matai, kad tie tipažai, nu, jie panašus, kad jie persipina, kad jų backgroundai yra panašus tų žmonių. Ir jie pradeda kartotis automatiškai tavo gyvenime ir tave vis sunkiau nustebinti. Ir aš manau, kad vienas iš dalykų, kuris nustebino, tai būtent ta tokia užgimusi aistra kažkokia tarp žmonių. Kai tau kažkas patinka ir tu gal tarsi žinai to žmogaus tipažą, tu žinai, kas čia per žmogus, tu žinai, koks jis yra, bet tau jis patinka ir tu netgi jį matai kitokį, negu jis yra. Tu jį matai galbūt geresnį, galbūt gražesnį, galbūt dar kažkokį. Ir čia toks gyvenimo grožis tame slypi ir aš labai nenorėčiau prarasti to. Jau ir tai pakankamai nuobodu, tai pakankamai žmonės visi vienodi, bet jeigu dar ir tas... Lamba. Man tai visiškai priešingai, bet gal čia iš mano profesijos, man kaip tik žmonės labai įdomus. Tai man žiauriai buvo įdomus, aš juos vartojau besaiko. Tiesiog, aš juos vartojau besaiko, aš visų žmonių norėjau, aš norėjau visiems žmonėms patikti, aš norėjau visų žmonės pažinti, aš visų žmonių klausinėdavau, aš norėdavau atrasti, kas kiekvienam žmogui gali būti aktualu. Ir aš tą dariau ir dariau besaiko daug metų, labai daug metų. Kokius, sakyčiau, 10 metų tikriausiai, to tikrai nuoširdžiai mėgavausi ir tiek knygose aš ieškodavau tų žmonių, tiek filmuose, tiek vėliau lygindamas to, ką perskaitau knygose ir pamatau filmuose, lygindamas to, kas yra aplink mane, ir tos tipažus valgiau, ieškodavau tų žmonių. Nu, bet ir... va, tu tipažais mastai. Nu, bet tai, o kaip tu gali nemastyti tipažais? Tad, nu, jeigu tu sugebi prieš tai užsimerkti ir to nepastebėti, aš, tada yra labai puiku. Čia yra nuostabu, čia yra tiesiog, nu, gebėjimas džiaugtis gyvenimu. Bet kai tu esi toks, nežinau, racionalus, moksliškas, akademiškas, gal man tai, kad aš daug metų universitete labai praleidau, aš mokiausi, tai gal man tas irgi prie to prisidėjo, kad aš tiesiog pradėjau matyti, nu, tokiam kategorijom, aišku, taip. To neišvengsi, bet aš vis dar, bet aš nežinau, negaliu pasakyti, kad aš nepasimėgau, aš vis dar atsiranda kažkoks tipažas, kuris yra mano mėgstamas ir aš tiesiog sakau, oba, geras. O nemanai, kad tu sakai kažkaip tipažas, nes tiesiog neįnei gilin? Ne, žinok, manau, kad... Nes jeigu tu į tą žmogų tiesiog giliau eitum... Faktas, kad tu rastum kažkokių dalykų, bet, žinok, ir tas gilis, jisai nėra toks kitoks, negu... Sakai. Nu, nežinau. Nenoriu greuti gražaus gyvenimo ir tokio gražaus požiūrio. Nenoriu greuti mano požiūrio. Tai tiesiog galim pasakyti, kad aš esu ciniškas ir aš esu taip pakankau grubus. Ir aš nematau gylio, bet aš manau, kad aš matau, ne aš matau tą gylį, aš moku jo džiaugtis ir viskas, bet, nu, nepaisant to, aš negaliu ištrūkti iš tipažų, tie tipažai yra, ir manau, kad, žinai, su kriminologais, jeigu tu pabendrautum, tai jie tau, tiesiog, jie yra geriausias atsakymas į viską, jie viską mato labai šaltai ir jie tiesiog turi suskirstęs, koks žmogus yra pagal polinkius nusikalsti, kokie yra tipai žmonių, kokio asmenybė, taip ir viskas, ir jie mato viską labai šaltai, yra toks jų darbas, jie, tie, kas ten tyria žmogžudystės, irgi jie taip mano, ir tu gali ten kiek nori žvelgti gylio ir taip toliau, bet jie ateis ir viskas šaltai faktais tau išdėstis. Nu taip, taip yra tiesa su visais archetypais ir su visais šitais, bet, nu, norisi kažkaip vis dėl to, nežinau. Tai aš manau, kad, žinok, ir mėgaukimės to, ir gyvenimo, ir visko, nereikia užsiciklinti ant kažko. Reikia, gyvenimas vis dar stebina. Man, aš kai sužinau, kad kažkoks bičiukas online kazino pralošė 17 milijonų eurų iš fondų, tai žinok, aš supratau, kad gyvenimas vis dar stebina. Tai, ir kad vis dar gali tos archetipus išmanyti kaip nori, bet šito nebūčiau nuspėjęs niekaip. Tai. Stebina. O gerai, o tai tu pats tada sakai, kad nuobodžiai, ne? Tai kažko naujo mokaisi, pavyzdžiui, salsą, išmoktum šokti?
gal šokti reiktų pasimokyti, aš toks meškinas, tai man būtų įdomu mane pamatyti. Nors mano kojas šiaip iš tikrųjų gan vykros, aš daug šokinėjau šokdynę. Bet... Čia vėlgi tas, kur atsakai, kad taip, bet nežinai, ar iš tikrųjų padarysi. Ar išmokčiau salsą? Taip. Nu, aš nešokėjęs, žinai, nu, taip, man turi būti kažkoks... Nereikia būti šokėjęs. Man turi būti impulsas, žinai, jeigu tu sakytum, kad jeigu tu išmoksi salsą, aš nueisiu su tavimi pasimatymą. Tada aš gal ir pradėčiau mokyti salsą. O, davai. davai. Taip. Taip, va, ne. Čia ilgai užtruks, da. Ne. A tu mokė, ne? Taip. Nu, va, na, daug šokių. Mokė visų šokių daug. Taip. Žiūrėk, būtų įdomu išbandyti save šokį iš tikrųjų. Manau, kad aš labai labai netikčiau, nes aš... Tinka, visiems tinka ir tikrai gyvenimas tada... Prašvesė? Tikrai taip. Aš eisiu penktadienį šokti šį. Man žinai, kas vis laik atrodo, kad man visą gyvenimą nuo 17 metų atrodo, kad man viską per vėlų jau yra daryti. Tai kiek tau metų? Man 30. Įktų! Aš manau, aš žinok, jaučiuosi, taip aš jau pradėjau karstą rinkti. Nesąmonė. Dar mini. Gerai. Ne mini, tai tu nori pasakyti, tu jaunesnė už mane. Rimtai? What the fuck? Nesąmonė kažkai. Mm-hmm. Tai neįmanoma ant jūsų matyti mergų. Ką žinau, nori pažaisti kažką? Jau spėjau, kas remėjas, ne? Jau viskas aišku. Čia yra padėti žaidimukai. Vau, kas čia? Klausimai, atsakymai? Jo, žiūrėk. Ne klausimai, čia bus kiekvienas labai ne... Nenori? Vieną pabandom. Vieną pabandom. Čia yra veiksmai, o čia yra klausimai. Gal nuo klausimų. Nes čia pata baninis YouTube'as. Nu jo, matai, kad mes čia turim publikos. Aš tau užduosiu. Nu. Ką norėtum išmėginti sekse, jei nereiktų jaudintis dėl pasekmių ir kaltės jausmo? Ką norėčiau? Nu. Labai labai neapibrėžtas klausimas. Paleisk pagalvoti man. Aš irgi galvoju. Čia gana atsakingas. Nu ir tu galvok, ir tu, čia ir tau klausimas. Gerai, galvoju, čia, kad aš pagalvoju, aš jau žinau. Žinai? Mm-hmm. Nu ką? Nu, pavyzdžiui, va čia Vokiečių gatvėj. Tiesiog publik. Tu tiesiog. Dabar oro ant drusko. Rimtai norėtum. Va, tai linksa. Pamiršai biškai, kad čia ne Venezuela. Čia nėra, kad pležėtis. Nu, betgi nėra ten pasekmių ir viso kito. Nu, tai viskas. Nu, nėra pasekmių. Kai iš iknos druskas rinktumės, tai nėra pasekmių. Nėra. Pats klausimas užkodavo gerą. Pasekmių, jeigu nebūtų pasekmių. Nėra pasekmių, nei kaltės jausmų. Tiesiog... Vokiečių gatvė. Kitas o ne, man negalima šito žaidimo. Gerai, man ras tau geriau sekas, nei man. Matai, visas šitas interviu yra apie tai, kaip skirias pietus ir šiaurę. Aš esu šiaurė. Ir va čia, ką dar sugalvojai? Nenoriu sakyti. Pasak, kodėl? Ar užrašyk tada? Pagalvojau, bet nežinau, ar norėčiau, bet nu pagalvojau apie tai. Bet... Įdomu. Bet prieš kelias dienas aš sėdėjau ant tokio žmogaus kojų, mes draugai, ir jis man sako, kad jis turi, jis turi žalią šviesą atviriam santykiam. Open minded, tokia porelė, ja. Okay. Ne, aš tai sakiau, ai gerai, nu, mes kalbėjomės, tiesiog mes atviravom okay. apie tai, bet tiesiog pasakė. Manai, kad šiaip... O ką manai apie tai? Manai, kad jis tau tiesiog šiaip pasakė, ne manai, kad čia... Nu, ne, mes daug dalykų... Mes daug... Tam tikrai intencija tau... Nemanau, mes daug dalykų kalbėjom, mes tikrai ne... Tikrai, va, taip... Nu, tikrai ne... Tiesiog vyras tiesiog paėmė ir, va, pasakė... Taip, nu taip, taip... Bullshit. Nu, ne, bullshit. Bullshit. Tikrai ne bullshit. Nu, ne, nepasako šitą situaciją. Tau dar reikia daug pamokų su apie lietuvius. Čia ne Venezuela. Nu ne, nu nepasakosiu situacijas, bet nu tikrai ne. Aš tikėsiu visą laiką, ką man sako. Nu, tik jak, nežinau. Bet tave nuskemins kažkas, tai man kiam štuką eurų, jeigu čia tikėsi visais. Atsargiai. Nu gerai. Nu bet tai va, pagalvojau, bet ne, nenoriu. Ant kelius, taip lakas čia, ai, taip, kad su vyru žmo. Nu, bet ką manai apie turi santykius? Ne. A, šiaip atskirai, ne? Jo. Tai net nesidalintų, ne? Aš nenoriu dalintis, ne. Okay. Noriu vienintelė būti. Aš nežinau, nu, aš manau, kad atviri santykiai yra
geriau negu darimas tam tikrų dalykų už nugaro. Ir jeigu jo, žmonės, tai meluoja žmonės nervina. Jeigu du žmonės taip susitarė, tai yra gerai. Tik aš žinau, kad tu žinok, tu nei su lietuviais, nei su lietuviam nesusitarsi šitų dalykų lengvai, man rau. Tai man rau, tai truputį gal tau ir melavo tas draugas tau. Ne, nemelavo. Tai atrodė žinutę, taip, o aš malos, taip, čia. Ne, bet esu turėjus turi, tokį variantą. Kad rodė žinutę? Jo, rodė žinutę. Patyjus, mano... tikrai. Ne, buvo... turėjau, kur mano, nu, ta, jie draugai jie buvo, ir jie buvo atviruose santykiuose, ir aš buvau tokia, kur, o. Na, jau padėjau kreis, čia viskas žinutę. Gavom iš... Čia jau veiksmai, ne? Nu, čia veiksmai, bet tu turėsi daryti. Tiesiog, bus padročing. Rol, tiesiog taip į sekso industriją įtraukė. Gerai. Flirtuok su manim. Tarytum būtume visiškai nepažįstami, kas ir esam. Bet tu darysi. Ir neapsiribok tik keliomis frazėmis. Kas čia dabar? Aš net kelių frazių nežinau. Nu, kaip galiu neapsiribot, aš nemoku flirtuoti. Uh-huh. Aš neflirtuoju, aš einu tiesiai prie reikalo. Nu, tai gerai. Kaimietiškai. Aš nemoku. Tu sakai gaida. Tiesiai prie reikalo tada. Nu, dar geriau, taip pas. Baig. Nesąmonė. Kita. Aš noriu pažiūrėti tas kartelį, tiesiog parodyk. Aš pasakysiu, ką aš galiu padaryti. Išsirenk nuo gairą, lik pasirinktus namų ruošos darbus. Nori grindys pro flą. Gal bus kitų atsai. Skarelė užriš man akis, fonė jung porno filmą. Tenkink mane oraliniu būdu, aš įsivaizduosiu, jog šiame kambaryje mes mylimės ne vieni. Man šitas tinka. Gerai, darom. Palaš, klausimą dar. Negarim, neturim veidručio. Parodyk man, kaip pamalonti oraliniu būdu, tam naudok bet kokį pasirinktą rekvizitą. Sustoti gali tik tada, kai pasakysiu, dabar matau, kaip tau patinka. Geros kartelės man šitas. Atskleisk vieną faktą apie save, kurio niekas kitas nežino. Čia toks, matome. Taip. Galvojam, šiaip visai norėčiau atskleisti. Atskleisk. Bet nežinau ką. Hmm. Nes matai, kai turi podcastą, tai jau daug dalykų išpasakoja. Tai bet, ar tu turėtum tokį? Nebūtinai atskleis, bet ar turėtum sugalvoti? Ne. Aš irgi labai nemeluoju niekada nieko. Bet aš... Ne, aš manau, kad mes visi turim kažkokių paslapčių. Bet, man, bet aš gal neturiu tokios paslapties, kurią aš va taip nešiočiaus ir galvočiau apie ją, kad va čia yra mano paslaptis, žinai. Kad, nu, ne, sunku ją įvardinti. Koks šitas būtų faktas? Šiaip, žinai, kokį klausimą dar norėjau tavęs paklausti? Žinai, iš kortelių čia? Ne iš kortelių, čia tiesiog buvau pamiršusi, nes įdomiai kalbėjom. Ką tu manai, nes dabar, žodžiu, Lietuvoje psichoterapija vyrai nelabai lanko. Okay. Ką manai apie tai? Aš manau, kad čia neturėtų būti ar vyro, ar moteris dalykas. Nu, nes moteris lanko tiesiog. Dėl to klausimą. Ir vyrai lanko, žinai. Ar ne, pažįsti? Lanko, aišku, pažįstu, mano draugeliai lanko. Tai čia manau gal irgi, bet sutinku, kad vis dar dažnai būna vyrui tabu. Labai. Bet aš tai manau, kad čia neturėtų būti vyro ar moteris dalykas, manau, kad reiktų, jeigu visą laiką yra geriau kreiptis pagalbos, jeigu tu jauti, kad slysti iš rankų kažką kontrolę. Ne, bet psichoterapija nieko nebendro turi su kontrolė, nekontrolė, tiesiog pažinimas savęs. Tu manai, kad apskritai visi turėtų eiti? Visiškai jo. Aš nežinau, ar tai reik, to reikia visiems, aš gal taip nemanyčiau. Taip. Ne, aš manyčiau, kad visiems to savęs pažinimo, jeigu žmogui viskas gerai, jeigu žmogus gyvena, jisai, manau, kad savęs pažinimas nebūtinai turi eiti per terapiją. Ne, bet ką reiškia viskas gerai? Jeigu žmogus save reflektuoja, jisai gyvena, jisai valdo savo poreikius, norus, emocijas, tai manau, kad jis gali funkcionuoti ir pats. Aš gal tai senamadiška, gal su manim nesutiks labai daug žmonių, bet aš... Ne, kaip aš čia manau, sutiks daug žmonių. Aš taip manau, žinok. Tai ir tie, kas pradeda terapintis, tai jie jau tą terapiją dažnai sudėvina ir iškelia. Tai aš žinau, kad tai yra svarbu ir aš žinau, kad tikrai labai daug žmonių, kuriems to žiauriai reikia dėl to, kad jie patys nėra pajėgus daryti, bet aš žinok, vis tiek esu tikras, kad labai daug ką lemia tavo aplinka, iš kurios tu eini, tavo šeima. Ir manau, kad
save pažinti ir suprasti savo emocijas, suprasti savo poreikius, suprasti tiesiog save pažinti, labai daug nulemia tai, kaip tave to išmoko padaryti tavo šeima. Ir jeigu tavo šeima yra mylinti, rūpestinga ir kuri supratinga ir kuri tau neprimeta savo kažkokių lūkesčių, savo, nežinau, vizijų ir taip toliau, kuri kaip ir tu sakai gražiai, gražų pavyzdį, kad neduoda patarimų, o sako, tu žinai geriausiai, ko tau reikia ir taip toliau. Manau, kad tu gali apsieiti be terapijų. Tai manau, kad tu... Nu jo, akivaizdžiai nebuvęs tu. Terapija? Aš žinau, kas yra terapija. Aš esu... Ne, viskas gerai. Ne, ir viskas labai gražu su tavo atsakymu ir tikrai viskas... Bet tu gali, bet tu kodėl tu galvoji, kad aš nebuvęs? Gal aš buvęs? Nes aš nemanau, kad tai yra dalykas, kur tai nikai tau yra problematiška ir aš nemanau, kad tu yra tiesiog, kur gali apsieiti ir viskas yra tvarkinga ir tu gali funkcionuoti, viskas yra gerai su to funkcionavimu. Tiesiog mes turim patternų ir mes turim dalykų, kaip mes elgiamės ir tiesiog tau savikritiškai. Gerai, aš paklausiu tavęs iš kitos pusės, ar tu nemanai, kad kartais tavęs analizė per didelė tave tik užkrauna naujais dalykais. Ir aišku, yra šitas tikrai. Nu, tai va, tai jeigu tu gyveni ir tau viskas gerai, kodėl tau reikia save užkrauti? Aš esu tokios nuomonės, man atrodo, kad ir perteklinis savęs savo sveikatos tikrinimas ir ieškojimas savo ligų yra ydingas. Ir aš manau, kad... Bet vat, labai įdomiai, nes tu priskiri tai prie ligų. Ne, tai aš sakau, dabar tai... apie, aš dabar apie kitą sveikatą sakau. A, tai čia kita tema. Jo, aš apie daktarus sakau, kad ėjimas pas daktarus ir nuolat ieškojimas ant kraujo tyrimų ir taip toliau. A, tai čia tu pakeitai temą man. Aš nepakeičiau, aš pasakiau pavyzdį, kad man atrodo tiek šitas dalykas, kur tu per daug savęs ieškai kažko, kad tik tai surastum, kas tau gali būti blogai ir iš tos baimės, kad tu tik nieko nesirgtum, kad tai gali būti žalingai. Gerai, kad aš žiūrėjau, ne, nėra, kad tu ieškai, kad su tavim yra kažkas blogai. Aš dabar kalbu apie ligas vėl. Vėl pakeitai temą. Aš nepakeičiau, aš vis dar likau prie tos. Mes susipiksim, žinok. Aš vis dar likau. Kiek mes čia laiko gulim lovoj. Aš suprantu, kad terapija nėra ieškojimas ligos, taip, bet aš tuo pačiu sakau, kad tau atrast... Tu atrasi savi analizį tokių dalykų, kurie tave apkraus. Ir tiesiog tu pradėsi galbūt kitaip jau matyti tas procesas. Ir aš nemanau, kad tai yra būtina. Tikrai nemanau. Aš esu senamadis, galbūt aš esu neteisus, aš nebijau būti neteisiu, bet aš taip manau. Ir aš manau, kad tai nėra... Aišku, vėl, aš sakau iš savo pusės. Žmogaus, kuris daug skaitė, kuris daug... domėjosi apskritai kitais žmonėm, per to, kai domėjęs kitais žmonėm, tu pamatai save. Ir tu visus tos dalykus darau realiai. Ir aš turiu bičiulių terapeutų, su kuriais mes diskutuojame apie šitos dalykus ir su kuriais mes kalbamės ir kurių principai, kurių mąstymas, kurių filosofija man yra pažįstami ir aiškus, tai aš negalvoju, kad aš nesuprantu, kas yra terapija ir kokie yra tikslai ir kad tai nėra apie ligas ir apie tą, aš viską puikiai suprantu. Tiesiog aš nemanau, kad tai yra būtina. Mm. Sutinku, aš irgi nemanau, kad tai yra būtina. Tai va. Tiesiog savirefleksija, man atrodo, labai gerai. Labai svarbu. Labai svarbu. Ir neieškojimas. Savirefleksija yra žiauriai svarbu, bet tam yra daug būdų. Tai aš tik tiesiog progą pasinaudojus, vis laiką tą stengiuos pasakyti, tiek savo Instagram'e, tiek podcast'e, tiek visur, kad nebūkite abejingi savo, mylėkit save ir ta meilė savo pasireiškia ne tik, kad skaniai kvepiate ir gražių rūbų prisiperkat, kad meilė savo yra gebėjimas rūpintis savo psichologinę sveikatą ir tą daryti yra labai svarbu, yra taip. Svarbu ieškoti priežasčių savo emocijų, tiek blogų, tiek gerų, suprasti, kas jums patinka, suprasti, kas jums nepatinka, suprasti, kas jūs legia, tai yra būtina ir darykit tai. Jeigu pajaučiat, kad yra sunku daryti vieniems, visą laiką yra labai gerai kreiptis į profesionalus ir jeigu tik turit galimybę į terapijas, yra, aš manau, kad tai yra dovana, kad mes galim tai sau leisti ir kad tai vis mažiau yra tabu mūsų visuomenė. Jo, aš tik šiaip paminėjau, nes pati pastebėjau, kad pačiai, viską aišku per save, žinai, galiu kalbėti tik tais, kai kažkas su manim yra nelabai gerai, aš stengiuosi kuo greičiau įvardinti, kas yra, kad aš pamatyčiau tą dalyką tiesiai šviesiai. Ir tada, kai pamatai, ant tiek nebebaisu yra, nes kai mes tas problemas bandom nustumti, tada jos tampa didesnis ir tada jos auga ir tada atrodo, tas miškas tampa tiesiog tankesnis. Bet jeigu pamatai, tai tada gali įvardinti. Tai tiesiog terapija man padėjo bent jau labai juodą momente tiesiog pamatyti aiškiai tą dalyką, tik dėl to, dėl būtent savirefleksijos ir to, kad tai yra tabu tikrai tama ypatingai vyram. O jo, aš sutinku ir aš irgi apie tai kalbu ir aš visą laiką skatinu kreiptis į profesionalus ir aš manau, kad tai yra tikrai labai, labai gerai ir aš manau, kad kiekvienam žmogui tai būtų
Nu, ne tik ir teatras, ir menas, viskas padeda, žinai, tiesiog savi refleksija, kažkokia tiesiog nu, jo, bet čia, matai, nebėgti čia nuo savęs. Teatras, menas, sportas, jie yra tokios, nu, nėra tiesioginės priemonės. Nu, nėra. O ta tiesioginė priemonė yra labai sveikintina žingsnis ir aš sutinku su tai, kad kiekvienam žmogui, nepaisant to, ar tu gerai gyveni ar blogai, kad tai išeitų long run į naudą. Mm. Tikrai, bet pati, manau, puikiai supranti, kad pradžia to, jinai yra... Dar pablogina galbūt net situaciją. Būna visko. Šiek tiek. Ir dažnai tai būna, vat aš vėlgi sugrįšiu, kad aš su pačiais psichoterapeutais nemažai bendrauju, kadangi pat vėlgi man yra įdomus tie dalykai apie žmonės, žmonių tipažą ir taip toliau, tai man su jais pasikalbėti yra labai įdomu ir labai naudinga, net profesiškai. Tai jie vat būtent tai ir akcentuoja, kad pati pradžia, jinai dažnai būtent dėl to, kad tu kažką atrandi ir atrandi sunkumus tai kažkokius ir tau pasikeičia iš esmės toksai dalykas. Tavo požiūrės į tai, kas buvo atrodo neliečiama gyvenime tavo ir kad atrodo nekvestionuotina niekiek. Ir tas yra toksai slogus momentas. Tai va ta pradžia yra sudėtinga. Tai aš tik apie tai, o kad jeigu tu tą darysi, išlaikysi nuoseklumą, išlaikysi discipliną ir tu tą darysi ir turėsi galimybę tą daryti, tai galų gale tu pasieksi rezultatą ir tokią brandą, emocinę brandą, kuri absoliučiai bet kokioj srity, bet kurią ar tai būtų tavo profesinė veikla, ar tai tavo šeimininis gyvenimas, ar tai tavo tiesiog socialinis gyvenimas, nesvarbu, tai tau duos naudą, tikrai. Taip, tai mes susipykom tai nieko, ir susitaikėm. Viskas gerai, nesipykime. Ir nieko nesužaidėm, kaip gaila. Bet galim sužaist. Ne, gal. Aš pajakavau. Ne. Prašau, kad tik būtų tas su oraliniu. Išėjo, tenkink mane, kol kalbėsiu telefonu. Na, čia darom? Kaunietiškas čia. Reikaliukas. Kur mano telefonas? Aš paskambinsiu kažką. Kur tavo telefonas? Tai gal kur mano telefonas? Ką? Gerai, man rasiau. Baigta. Ja. Ačiū, Ben. Ačiū labai tau. Buvo smagu. Buvo smagu, jau užkaitau per tos klausimus čia. Jau bus komentarų. Nu, dar buvo man, ne. Geras.